Valdai, tavo devintas klausimas apie sumažintą dalį. Tai taip, tai tiesiog jūs gerai pastebėjom, tai atas kartai pastebė, nes štų keturių reaktorių, durų reaktorių, kad atrodytų mėly, iš keturis negalėjo išsinaudosime. Tai čia ne tai, kad patys reaktoriai reikia mažus negalėjo, tiesiog tos elektrinės buvo, nu, naujas turbinos projektas, ten, kad turbinoje įvyko, nu, tiesiog subirėjo ten žemės laivės cilindrai. Tai tiesiog pakeitus ten modifikavus tas statymas, tiesiog nuo elektrinė galia gavosi mažesnė. Problema uodegoj elektrinės. Ne, ne daug. Pirmo, ne reaktorio, o apsprendžiu pabaigą čia. Reaktorių šiandien padėtų.